Investuotojų darbas su atrinktais startuoliais prasideda. Mūsų tikslas yra per trumpą laiką gauti kuo didesnį rezultatą įgyvendinimą. Manau, kad tikrai taip. Sėkmės tandemas. Šeštadienį, 10 ryto per LNK. Investuotojų darbas su atrinktais startuoliais prasideda. Mūsų tikslas yra per trumpą laiką gauti kuo didesnį rezultatą įgyvendinimą. Manau, kad tikrai taip. Sėkmės tandemas. Šeštadienį, 10 ryto per LNK.